Sveiki, ačiū, kad remiat. Šiandien tradicinis, bonusinis Žygimantas Mauricas, mes nesimatėm visą mėnesį. Labas. Sveikas. Tu pabėgai iš kažkokios konferencijos, nes visas su kostiumu, su švarku, bet be galstuku. Taip. Ir šiandien vienas iš jūsų, gerbiami rėmėjai, išreiškė norą, kad Žygis pakalbėtų apie tai, kaipgi ten Rusija nelabai jau taip ir kenčia nuo sankcijų. Tai vat mes tam ir paskirsim visą tavo paskaitą. Klausom. Taip, čia buvo noras toksai, tema pakankamai aktuali ir iš tiesų tenka pripažinti, kad kai kuriuose fronto linijose mums neblogai sekasi, bet kai kuriuose ne taip gerai. Ir paradoksaliai atvirkščiai, negu tikėjomės. Aha. Nes yra trys frontai, kuriuos mes kovojame, tai yra energetinis karas, ekonominis ir karštasis. Nu, tas karštasis Ukraino, jo, taip, nu, tas jau ideologinis, aišku, tas yra irgi, čia jau ne tiek tiesiogiai susijęs galbūt su pinigais. Eina su konvencijom kartu. Taip, ketvirtą, aišku, galima. Taip, jie irgi blaškės, iš pradžių mes kalbėjom praeitą kartą apie tai. Iš pradžių ten iš visų ideologijos nebuvo kažkokios nesąmonės, ten denacifikacija, demilitarizacija, dabar jau jie kažkokią turi, tai čia irgi pavojus, manau, didesnis, nes jie turi tą, kad jau ginasi jie. Ten visi dabar ginasi. Vakar Putino kalboje aš klausiau iškarpas, nes visam nebuvo laiko ir nervų. Bet vienoje vietoje jis pasakė labai baisų dalykas, pasakė mūsų istorinės iskonnoje. Nu, čia tokios jau neginčiojamos iskonai nuo seno žemės. Čia šiftas yra, to nėra buvę. Anksčiau demilitarizacija, denacifikacija, dabar jau mūsų, reiškia. Bet tas naratyvas, reikia sutikti, jis yra žymiai patrauklesnis daugelį Rusijos gyventojų, netgi nelabai mėgstantis jaučių Putiną, jie nori, nu, tos, imperializmas. Yra kraujo plėstis. Jo. Tu prasme, tai čia pavojus didesnis yra. Nes jeigu tu ten iš pradžių pasakė, kad maždaug tik užeisim trumpam, išeisim, neokupuosim, tai žinai. Toks... Kita vertus, tiems, kas išmano Rusiją, o mes tam išmanom, mes baltijiečiai tikrai išmanom, pas mus kraujyje irgi. Mes žinom, kad jeigu Rusai nusprendė, tai tu su ją ką nori daryk, vis tiek savo išves tą paradigmą, ar tą vėliavą iškels, bet vis tiek bus agresyvi tavo. Aš irgi nepriklausomai nuo to, kokią ideologiją į ten, kokią vėliavą jinai iškels. Visiškai nesvarbu. Pas juos, jie dar gyvena realiai, vat, kai aš klausau, tai realiai, vat, kai mėgstu istoriją, tai realiai jie gyvena 19-20 amžiaus pradžioje. Tai va. Jie ir gyvena tokiose... sakykime, įsivaizdavimą, kad šalis vis dar kovoja viena su kita tokiomis ekspansionistinėmis priemonėmis. Kad, tarptautinės teisės subjektų normalus būvis yra nukariauti kitą, tam, kad nenukariautų tenas. Jo, arba paverti tas win-lose, tas win-win, reiškia, perėjo vakarai į tą, reiškia, kad gali būti gerai ir tau, ir kitam. Nu, tarkim, vat, Europos Sąjungos plėtra, ne, čia irgi visokių diskusijų Lietuvoje buvo ir visą kitą, bet kad irgi apie pažiūrėsi, visas tas regionas, jisai tikrai ženkliai prisivijo vakarų Europą, jau netgi pagal atlyginimų dydžius, aišku, pagal kainų ten kai kur, skundžiasi žmonės, bet tarkim, pagal pajamų dydžius, pagal BVP, jau daugelis šalių, pavyzdžiui, yra turtingesnės nei Graikija, ten Portugalija, tai jau prisivijom vakarus, visą kitą, tai realiai gali sakyti, kad va čia kažkokia tai norėjom sukurti, kaip ten yra tas posakis, europietišką Vokietiją, sukūrėm vokišką Europą. Nu, gerai, bet netgi jeigu sukūrėm vokišką Europą, tai ta Europa, jinai yra daugiau mažiau, na, tokia... Tokia, pakankamai pasiturinti. Tokia gera, kokios niekad nėra būta. Taip. Ir jinai pakankamai tokia, na, lygesnė vis tampa ir nėra taip, kad ten kažkas mūsų ten prispaudžia ar kažką tokio. Tai reiškia, va, tas konceptas yra, kad gali laimėti ir vienos, ir kitos šalys, visiems geriau nuo to, kad Europos Sąjungo, tarkim, yra. Nors kažkokio ekspansinio nėra to, kaip ten būdavo tas... Vokiečių, taigi ten tos visos ideologijos, jinai buvo labai didžiulė. Reiškia, Nachostan ten į rytus judėjimas, Lebensraum, ne, reiškia, kažkokios erdvės, taip toliau, nu, jie nelabai jau tos turi daug. Tai va, bet Rusijoje tas vis dar mąstymas yra, kad, reiškia, negali būti, kad ir Rusijai gerai, ir kitam gerai. Gerai Rusijai tik tada, kai kitam blogiau. Nu, va, toks yra. Ir visi tie kaimynai, vat, kur ten tie konfliktėliai, pavyzdžiui, Karabachas kalnų, Sakartvelė ten, Abhazija, Pietų Osetija, po to tenais Moldovoj, Transnestrija. Vat kažkokia įkiša kažkokia tai, kaip sakyt, pagal į ratą ir visiems blogiau nuo to tam paraliai. Vat nėra tokio, vat, sakykime, požiūrio, kad tu gali turėti kažką tai geresnį. Tai va dėl to ir jie nesupranta šito ir tada traktuoja, kad čia visi yra Amerikos kolonijos, ne va. Bet tai gerai, ta įtaka gal kažkokia ir yra Amerikos, tai to nieks nenegė per daug. Bet įtaka yra savanoriška, to žalis sutinka ir to šalis turtingai gyvena. Sako, va,
Amerika valdo Japoniją. Kaip, bet Japonija vertingiausia šalių pasaulyje. Pietų Korėja irgi, ką jie labai ten Gangnam Style dainuoja savo kūrė, žinai, dainelės. Nu, jie nesiskundžia, aš manau, tuo labai, kad ten kažkokia Amerika, ten, žinai, įtaka. Tai čia yra tas skirtingas dalykas, kai tu turi diskusiją su kokiu nors net ir nekvailu žmogum, kuris sako, va, buvo anksčiau Sovietų Sąjunga, o dabar Briuselis. Maždaug tas pats. Tai esminis dalykas, šiandienaušinant burnos ir neįsivelant į visokias raudonų silkių gaudynės, tu jiems pasakai, tada buvo ne mūsų norų, dabar yra mūsų norų. Viskas, taip. Diskusijos baigė. Taip. Ir jeigu tu išėjai iš Europos Sąjungos, tai čia bus prie televizijos bokšto vokiški tankai, aš nemanau. O, tikrai ne, tai va Britai išėjo, geras precedentas, tikrai. Nieko neatsitiko realiai, tai per daug kažko tokio, tai patys. Ten, čia, ir panašu, kad truputį gailisi, daugiau gailisi negu ne. Dabar jo, nes mato, kad ten irgi visi liko. Nes matai, gailisi dar dėl to, nes Britai kaltino dėl savo daugelio bėdų Europos Sąjungos biurokratų, žinai, paprasta taip. Taip. A dabar išstojo, taigi tas memai ėjo visur ten Facebook ir taip toliau, sako, didžiausia trauma Britam, kad dabar nebus ką kaltinti, dėl savo bėdų, žinai, savus tik tais gali, žinai, politikos atšėjau blogai. Jo. Viskas. Gerai, tai blogai tai imperija. Jo, tai apie tos karus, tai tie karai, aiškiai, buvo tikimasi, kad ekonominės sankcijos turės didžiausią poveikį, karinės ten Ukraina, nu ten toks, gal mažiau netgi lūkestis buvo, bet dabar liktai taip, nu, kitą temą pakalbėsim gal taip detaliau, bet tarkim taip per viduriuką, kaip tikėjos, taip maždaug ir yra. Ir energetika tikėjosi, kad vis tiek bus sunku. Bet gavosi dėl to šiltos žiemos, dėl to, kad tikrai vokiečiai ypatingai labai greit susisgrybo ir sutaupė energijos ir tos terminalus pastatė ir viską, gavosi, kad energetikos to karo fronte visai neblogai sekasi Europoje. Nu, nepavyko Rusijai sušaldyti Europos ir nu, tikrai, taip sakant, objektyviai vertinant, kažkokios tai tragedijos didelės nėra labai gerai. Sakyt, mūšis laimėtas, karas dar tęsiasi, bet tragedijos kažkokios išvengta ir dabar perėjo bumerangas ir Rusijos pusė, nes ypatingai gruodį sausį įsigaliojus sankcijoms, naftos embargui, naftos produktų embargui nuo vasaro mėnesio, matome, kad Rusijoje jau sunkiai sekosi surinkti biudžetą. Mhm. Tai jie jau tam tikras, sakykime, gal ne panika dar kyla, bet tokios, sakykime, nesmagios mintys, šią kalbų visiškai net apie oficialius jau, jų pačių šaltinius, pavyzdžiui, Centrinis bankas Rusijos, bet prieš kelias savaitės pasakė, kad labai tikėtina, kad deficitas biudžeto bus žymiai didesnis šiais metais, negu mes prognozavom praeitų metų pabaigoje, ir kad gali būti, kad teks imtis kažkokių tai nepopuliarių priemonių, aiškia, tam biudžeto skiliams kamšyti, tai aišku, neįvardino nei ką, nei kaip, bet aiškia, tokį davė, sakykime, supras, kad nėra labai gerai. Bet bloga situacija yra ekonominių sankcijų, realiai, jeigu taip atvirai. Čia gal taip nelabai kalba Lietuvoje, bet šiaip statistika yra tokia, kad nu, eksportas Rusijos iš pradžių, kadangi buvo labai geras pusmetis, jie pasiruošė daug gavo pinigų už energetikos išteklius, vis dar pirko Europą, pagrindinė pirkėja Europą yra antra Kinė. Dabar jau Kinė aplinkė nuo sausio kažkur vidurį tiktais mus. Iš pradžių Europa buvo iki va dabar, pačiai beveik metus laiko, 11 mėnesių, Europos Sąjunga buvo didžiausia Rusijos energetinių išteklių pirkėja. Dabar jau Kinė aprinkė mūsų, jo. Bet mes vis dar perkam kažkiek tai, nu ne mes, ne Lietuva, bet Europos Sąjungos šalis. Aš tik manau, kad jeigu sakome Europa, turėtum sakyti Kinija. Bet čia, nu, čia gerai, netrukdau toliau. Jo. Bet suprantam, žmonės, apie ką ne kalba, čia svarbiausia. Kinijos liaudės Respublika. Va, tai tu, Kinė, tai čia irgi neaišku. Aš matai, kadangi Europa buvo mergaitė ir mes esam džentelmenai, nu, tai ar tau negėda kraipyti vardą? Dėl to, kad kažkokia kalba jobai pasakė, kad jos vardas yra kitoks, negu jis yra iš tikrųjų. Europa, žygiai, gerai, sorry, pertraukiau. Su savo, Europa? Mes sutarėm Europą, galime dinti. Jos vardas Europa yra. Man visai gerai. Okay. Bet jai nėra, jinai grabe vartus. O kur grave? Taigi dar... Jinai Deivė buvo graikų. Jos šita... vardas buvo Europa. Ai, supratau. Jo, Deivė. Apie Deivę tu. Jo, tai jos vardas mūsų žemynas pavadintas. Tu apie Deivės galvoji. Aš apie ekonomiką galvoju. Gerai, tai grįžtų. Sorry, dėl mano nacį gramą. Ne, gerai, viskas gerai. Grama, tai va, tai iš tikrųjų... apie tas ekonomiką. Kinėje jau didesnis partneris. Jo. Tai mes išmeškė jau kažkiek, bet dėl to, kad buvo labai gera pradžia, tai Rusijos eksporto pajamos praeitais metais 600 milijardų eurų.
rekordas visų laikų. Kitas rekordas buvo 2012 metais, kai buvo ties aukso amžius Rusijos ir nuo 12 metų pradėjo valdžią Žemynas, praeitą kartą kalbėjom. Ten Medvedevai viskas baigėsi. Žodžiu, 22 yra dabar rekordas. Taip, visų laikų rekordas Rusijos, praeitas rekordas buvo 450 milijardų, čia kaip suvokti. Čia angliavandeniliai? Ne, ne, visas, bendras eksporto pajamas. Bendras eksporto pajamas, bendras, nes angliavandeniliai irgi didelę dalį daro, bet ten dar jie gavo nemažai pajamų iš metalų, nes metalų kainos sukilo, nu, realiai vis daug yra kainos sukilo, bet ir grūdų. Grūdų. Rusija yra didžiausia eksportuotoja grūdų pasaulyje. Nes Ukrainai prispaudė uodegą šitam laukia. Jo, prisnaudė uodegą, kainos pakilo, jau čia tokia, taigi tada jie brangiai savo ištumė kitoms šalims, nu, tai čia tokia strategija. Privoktų grūdų dar ištumė kažkiek. Ok, tas. Didė tikimybė. Tai va, ir aiškia, bendrai, bet kas įdomiau yra importas, kaip ir turėjo trauktis labiau, nes yra sankcijos, tarampanam, bet importas irgi išaugo. Nedaug, 2% išaugo, aiškiai eksportas 27% išaugo, importas 2% išaugo, bet jis išaugo. Ir čia yra iš tikrųjų didelis, kaip sakyt, toks, na, sakyčiau, netgi toks smugelis žemiau juostos vakarams, nes pradžia, kai buvo sankcijų, tai sako, tai kad atjungsime bankus nuo SWIFT sistemos, aiškiai tarptautinis skaitimas. Aiškiai, jeigu tu visiškai atjungi, tada didžioji dauguma prekybos, jinai tiesiog išsijungia su Rusija, bet nepadarė to. Nes išimtis paliko. Kai tu palieka išimtis, tai sankcijos yra tiek stiprios, kiek yra stipriausia, silpniausia, kiek yra stipri, silpniausia grandis. Taip. Nes tiesiog tada bankai jam, kai taip, kažkiek laiko buvo, vat ir Lietuvos statistika, pavyzdžiui, eksportas balandžio mėnesį Rusija kito virš 50%, bet daugiau nei dvigubai. O po to, žiūrėk, spalį jau buvo 25% atkritimas. Reiškia, sugrįžo atgal dėl to, kad surado apėjimus aplinkui. Ir kol tu palieki tas, sakykime, šoninės duris, žinai, paradinės neini į Rusiją, eini prie šoninės. Tai va čia yra tam tikras iššūkis, nes Rusija, jinai toliau sugeba importuoti nemažai prekių, netgi šiek tiek daugiau, kas yra paradoksas. Aišku, čia įeina dalis prekių, kur skirta kariniams dalykams, ypač iš Kinijos labai išaugo importas, čia iš Europos truputį sumažėjo. Bet realiai esmė yra ta, kad vis dar Rusija pakankamai daug tų prekių gauna ir tada gyventojai nejaučia tokio, sakykime, trumpalaikės tos ekonominio to tokio šoko. Jautė trumpoje laikotarpį, ten kelis mėnesius buvo, ir infliacija buvo viskas, bet po to kažkaip susineveliavo. Ir va čia tas yra tas ryšiukis. Reiškia, dar jeigu statistika žiūrint, kas yra nėra labai smagu, Lietuva yra viena, čia yra smagioji dalis, Lietuva yra iš tų šalių Europos Sąjungos, kurios labiau sumažino nei vidutiniškai eksportai Rusija ir importai iš Rusijos. Tai mes esam tokia, sakykime, pavyzdį rodanti šalis, bet čia yra dalis paveikslo, pavyzdžiui, kita dalis, kad visgi dalis tų prekių keliauja per aplinkui ir į Lietuvą ir iš Lietuvos. Pavyzdžiui, eksportas į Baltarusiją išaugo 40% iš Lietuvos. Daug, čia dar metinis rodiklis, ten kiekvienais mėnesiais beveik dvigubai buvo augimas. Į Kazakstaną 3 kartus. Į Uzbekistaną aš netiekiausi 20 kartų. Mes galėtume pasikviesti delegaciją, man, žinai, kaip buvo ten va, prekyba su Uzbekistanu, žinai, ten, aišku, ten ne su Uzbekistanu. Brazauskas iš krabo atsikeltų ir auksinį raktą tokį dydžio padovanų. Gintarinę atsiprašau. Jo, gintarinėjo kažką karolinį, šitą kaip ten tą šakoti, dar ten kažką tai nuveš gali ten visą kitą. Tai aišku, čia jumoras, bet ir Sakartvelas ten eina į tame patenka ir ten kitos kelios šalis. Tai netgi Latvija, pavyzdžiui, Latvija išaugimas pakankamai ženklus, ne, nu, maža dikinė, kad tos galėjo būti tiesiog į Latviją, tai yra dalis per Latviją tiesiog, eina, aiškiai, kadangi Lietuva yra tokia labiau, sakykime, mes mažinam labiau, mes vertybiškai galbūt tokie esam vieni aktyviausių, ir tą jaučia ir verslas, ir nenori papakauti tą kryžinę ugnį, tai dalis tokia, na, nelabai galbūt. Taip. Sąžininga ar kažkokio tai verslo, tai jie tiesiog eina per aplinkų. Tai va tas iššūkis. Šitoje vietoje aš noriu paklausti, o teisiškai tie mūsų verslininkai, mūsų verslai, kurie randa tas kanalėlius, jie nusižengia teisiškai ar čia tik tai moralės ir etikos klausimas? Moralės etikos, va čia irgi yra didelis iššūkis, nes Europos Sąjungos, jeigu sankcijos, nu, oficialiai pasižiūrėjus, tai kas yra uždrausta, tai yra uždrausta eksportuoti tam tikrų rūšių prekes. Tam tikrų rūšių. Tai pradžioje, aišku, tas kritimas buvo žymiai didesnis, nes visi baiminosi, o jeigu ką, jeigu surausi. Bijojo, kryžinį ugnį papultų. Reiškia, tu sumažini bendrai, geriau palaukti, pažiūrėti, kaip bus. O vėliau, kai atsiranda grandinės, nusistovi, sakyt, dulkės, nu, kaip sakyt, nu,
nusistovi, tai tada prasideda prekyba, nes didžiai dalį prekių tu gali prekiauti. Maisto prekės praktiškai visus Rusija realiai mums yra įvedus. Mes tai jiems nesam visai jokių. Mhm. Jie dar 2014 metais mums įvedus iki šiol liko. Ten, tarkim, farmacijos visas prekės ir daugelį kitų. Ten, tarkim, kažkokios paprastos kasdienio vartojimo prekės, tai jos pilnai gali keliauti. Ir tik tais dėl nuo įmonių realiai sakytos, vat, moralinių dalykų, ar pastraukti, nepastraukti iš Rusijos rinkos, tai va čia yra, dalis pasitraukė, daugiau Jungtinių Amerikos valstijų įmonių, mažiau Europos pastraukė, bet šiaip nedidelė dalis pastraukė, tik tais, jeigu taip visai. Dar, aišku, dalis negali pastraukti, čia irgi yra žiūrų jiems, nes jos yra šantažuojamos, jos negali. Tarkime, sumažinti darbuotojų skaičių iki minimumo, jiems pasako, pavyzdžiui, jeigu ten, pasakosi, ar ką, tai, kažkokiu priemonu, reiškia, jos formaliai. Nacionalizuosim ir panašiai? Rusijos. Nacionalizuosim ir ten visokių dalykų yra, ten ir baisesnių yra, tai metodai ten ir suimsim, ir apkaltinsim, ir ten taip toliau, nes tu vis tiek turi kažkokį žmogų ten turėti, tai ten direktorius ar kas, tai įkišim, pavyzdžiui, direktorius. Žmogiškasis faktorius. Jo, net ir įstatymai ten pusiau yra kažkiek, kad ten tu negalėjai dabar ten tiesiog va, taip be priežasties, žinai, atleisti. Mm-hmm. Toliau visokių ten fokus, bet čia kita tema, bet esminė dalykas tai yra, kas gal šiek tiek ir bidnoka yra, kad visgi tas apėjimas yra labai didžiulis, arba tiesiog dalis prekių juda, arba dalis prekių juda per aplinkui, reiškia per Kazakstaną, Sakartvelą, ten Uzbekistaną ir iš Rusijos taip pat, reiškia, juda. Ir tada iššūkis, ypač Lietuvai, yra toks, ypač kalbant apie importą. Tarkime, vienos įmonės kurių moralė leidžia importuoti iš Rusijos, jos gauna konkurencinį pranašumą, nes Rusija pardavinė pigiai. Mhm. Jie pardavinėja netgi be jokio pelno, realiai, jie vos nesaugino dabar, nes jiems dabar svarbu šiaip iškišti, kad nestovėtų ten prastos ir panašiai. Mhm. Tai tu gauni iš Rusijos pigiai, tu gauni konkurencinį pranašumą ir tu tada konkuruoji tas įmonės, kurios neperka iš Rusijos. Va čia didžiausias iššūkis. Vertybiškas įmonės konkuruoja. Jo, čia kaip su šešėlinė panašiai, su rūkalais, kiekgi buvo ten Lietuvoje prašyta, tos įmonės prašė, ten aišku, bendra kova vyko prieš rūkymą, mažino, bet kai kontrabanda Lietuva viena pagrindinių yra krepčių. Praktiškai net, Lietuva buvo, Lenkija ten, dabar gal Lenkija pirma, bet realiai Lietuva Lenkija. Per Lietuvą Lenkiją Europą keliauja baltarusiškos cigaretės. Tai šito dalyko niekad neskubėjo sutvarkyti, nes net neturėjom rengeno kažkaip pasirodoti. Mm-hmm. Čia irgi dalykai Lietuvos, mes irgi nesam šventi, žinai. Bet tai tikrai ne. Tikrai ne. Jo, ir šiaip žmonės, dalis perka tų cigarečių ir ten visokių yra tų žmonių visą kitą, kurie nekreipia dėmesio į kitus dalykus, tik tais tiesiog atpigiau galim spirtinti ir va tokie dalykai vyksta ir jie tada mažina ir tos, kaip sakyti, konkuruoja tos oficialius verslus, tada ir nesurinkamas cizų ir panašiai ir taip toliau. Tai čia panašus procesas šiek tiek vyksta, šiek tiek kitoks, bet vėlgi, tai jeigu ten tiesiai per aplinkui tos patenka prekės, žinai, vieni pigiau gauna, kiti brangiau, tada tos įmonės, kurios, tarkim, vertybiškai yra prieš nusistačiusios, netiek prieš, bet labiau už tą Europos Sąjungos visą tą kryptį ir neperka atsisako pirti iš Rusijos, jos ilgainiui gali konkurencinį pranašumą šiek tiek prarasti. Tai va čia yra tokių, tam tikrų iššūkių, dėl to visgi netgi, tvariai pasakius, netgi ir dalis, nemaža dalis įmonių, asociacijų, jos norėtų griežtesnių sankcijų. Nes jos yra tokioj, sakykim, dilemoj dabar, nes teisiškai galima, bet jos pačios nenori, bet jeigu jos nedarys, tai ilgainiui jos gali parasti dalį tam tikrų rinkų. Dalį rinkų ir tada užleis vietą toms įmonėms, kurios čia bus labai, prorusiškos. Čia labai didelė problema čia taip, yra. Taip. Ką daryti? Čia didelė. Aš tai matau vieną dalyką. Atsiprašau, čia visoje Europoje taip yra. Jo, bet mums gal šiek tiek labiau tam regionui bendrąją prasme, ypatingai Lenkijai, sakyčiau, Lenkijai, Baltijos šalis, mes arčiau esam. Tarkim, Ispanijam ten jau kaip ir beveik dzin, ta Rusija ten toli. Nors šiaip Ispanija dar turi, nelamažai, jie tu vaisių veža, visko. Šiaip bendrai jo, šiaip visą Europą gali sakyti, nes Italai, Ispanai irgi daug turi šiaip medais Rusiją. Tai va, čia yra tam tikras iššūkis, ką daryti, tai netgi aš tai pusiausiai lūpas ir ką, tai vienas dalykas nurealiai, tai tada fizinis rautai, jeigu nepavyksta kažkaip užkirsti, tai bent jau kažkaip, kad tie kaštai išauktų transportavimo, nes realiai dabar visas rautas eina per Lenkiją didžiulį į Europą. Lenkija, Lietuva kažkiek tai. Tai va, Lenkai uždarė vieną pasienio punktą, du jau uždarė. To dantrai uždarė, tai tu uždarai, tiesiog tam tik labai kažkokias tam tikras išimtis,
uždara ir tada nebėra, kaip sakai, per Ukrainą veškit. Va, draugiška šalis, kai jums ten, negi sako, kad ten draugiški žmonės, režimas tik blogas, ne? Tai, nu, kad ne, nu, čia humoras, sako, bet nu, tai kažkaip, tada taip. Nes jeigu tu gali tiesiai vežti, tai tada sudėtinga. Arba tiesiog tada kitas sankcijas, aišku, čia nėra lengvo starto Europai. Pavyzdžiui, kad ir dujas perka irgi dar, taigi nėra sankcijų. Nėra sankcijų. Mhm. Tai tiesiog Lietuva pati savo norų neperka. Kaip sakyti, nu, vertybinė prasme, bet pavyzdžiui, kitos šalis tai perka. Jau nebe dujotiekiais, nes susprogo Nord Streamas, o Jamalas per Lenkiją eina, Lenkiai sako, nebenorim jau šitų cirkų. Tai... Mūsų družba iki šiol taiso. O družba seniai taiso jau. Tai mes jau pasimokę, tai mes jau ne, bet tarkime, per terminalai suskystintų gamtinių dujų, tai veža iš Rusijos. Europa pagrindinė pirkėja. Mhm. Yra suskystintų gamtinių dujų iš Rusijos, nu, arčiausiai vežti. Ja. Ir nėra visiškai ten jokių sankcijų, absoliučiai. Ten tik tais nebent kažkokie, vat, žalieji arba ten kiti kažkokios asociacijos, nu, matau laivas atplaukia ten kažką, bet jie tada, nu, kartais tokį trikampį padaro, reiškia, iš Rusijos nuveža kažkur ten šalį X kokią nors ten, kad ir tą pačią Turkiją kokią nors ten tada, ale jau turkiškas laivas atplaukia. Išsiplauna per tranzitą. Jo, tai va, tai čia yra, sakykim, tas iššūkis, aš manau, kad jisai yra nemažas ir kuo ilgiau šitas tęsiasi, tuo ta situacija, jinai mums šiaip, nu, nėra labai palankinės, va, tas susiskaldimas viduje lieka ir dar tos gaunas truputį jau vedodžių karalystę, va, ką aš sakau, tas konkurencinis, aiškiai, ir dar tos pats skaidriausios tada įmonės, didžiausios, kurios matomiausios yra, jos didelės, tai jos nedaro. Arba daro labai minimaliai, labai jau ten jau trečias, matomas, kai jis praktiškai jos nedaro. Mm. Tai daro tokios, kur, nu,